ekspertai pataria. Laida ekspertai pataria pristato Mokslo, inovacijų ir technologijų agentūra MITA, finansuojama ES struktūrinių ir investicinių fondų lėšomis. Sveiki, žinių radijo klausytojai, prie mikrofono Eglė Gabrytė. Šiandien laidoje kalbėsime apie mokslo ir verslo bendradarbiavimą, kuriuose srityse jų sąjunga davė didžiausios naudos šiais metais ir ko galime tikėtis 2020-aisiais. Šiandien to klausiu savo pašnekovų, o laidoje dalyvauja Mokslo, inovacijų ir technologijų agentūros direktorius Kęstutis Šetkus. Labadiena. Sveiki. Vilniaus universiteto verslo mokyklos direktorė Birutė Miškinienė, sveiki. Labas rytas. Ir Vilniaus Gedimino technikos universiteto linkmenų fabriko inovacijų strategas Matas Oleandras, sveiki. Labas rytas. Kęstuti, gal pradėsiu nuo jūsų. Metai eina į pabaigą, na kaip jūs juos apibendrintumėt, kokie jie buvo? Ar verslas ir mokslas rado bendrą kalbą ir kur labiausiai susikalbėjo? Kur padėjo vienas kitam. Visuomet sunku apibendrinti metus, nes dažniausiai, žinot, metus galima pasverti per statistinės dalykus, per įvairias inovacijos, kurios įvyko pernai ir tai matai dažniausiai jau kitų metų eigoje, arba dažnai, kad inovacijose būna paaiškėjo po dviejų, po trijų metų, kas įvyko gero. Bet bendrai žiūrint, tai tie metai tikrai Lietuva neblogi. Apskritai Lietuva išlaiko savo augimo pozicijas tiek Europoje, tiek kituose regionuose. Ir mes labai didžiuojamės, kad mes pagal inovacijų švieslentį bei kitus konkurencingumo indeksus išlaikome trijetuką augimo didžiausių valstybių. Žinoma, atsilikimas yra dar tam tikras nuo kitų valstybių, tačiau tas augimas, didesnis augimas negu kitų valstybių, rodo, kad mes anksčiau ir vėliau pavysime ir aplenksime. O dėl verslo mokslo bendradarbiavimo, tai džiugu, kad mes esame procese. Tas procesas gauna tam tikrą pagreitį ir statistiškai, va, kaip tik šiandien pažiūrėjome, per šios metus turime 263 vykdomus projektus verslo mokslo bendradarbiavimo. Konkrečiai, kaip bendradarbiavo verslas ir mokslas. Ką tai reiškia, lyg skaičius nedidelis. Bet imant tame, kad Lietuvoje yra apskritai apie 103 tūkstančius verslo subjektų, iš kurių atmetus viešasias įstaigas, nepelno siekiančias organizacijas, galima sakyti 50, tai mes galima sakyti, kad kas 80 įmonė naudojasi mokslo paslaugomis, naudojasi jas sėkmingai, nes skaičių paminėjau sėkmingai vykdomų projektų ir galų galia tas procesas įgaus, manau, kad teigiamą rezultatą. Ar galima būtų paminėti na konkrečius bendradarbiavimo pavyzdžius, kas 19 metais buvo pasiekta, atrasta ir galbūt jau pritaikyta? Išskirtiniai metai tuo, kad pakankamai naudojama plačiai dirbtinio intelekto teikiamas galimybės ir potencialas. Jeigu tarkime 18 metais svajojame ir 18 metų pabaigoje sakėme, kad dirbtinis intelektas, fintekas gali būti tai, kuo galėsime pasinaudoti, tai tarkime šie metai labai išskirtiniai ir finteko bei dirbtinio intelekto projektų labai daug. Tai ne tik, kad naudojasi, ne tik tas sausas verslo mokslo bendradarbiavimas, kada užsakomos paslaugos iš mokslo ir studijų institucijos, tačiau ir kai mokslininkai, kurie dalį savo laiko praleidžia universitete, padeda verslą, tai tarkime, to rezultatas labai įdomus ir paskutinis reitingas, kad pagal finteko apimtis, pagal finteko rodiklius mes esame ketvirtoje vietoje pasaulyje. Tai tikrai stulbinantis ir čia tarsi tikrai neapsieisime be to mokslo, bet be to programavimo žinių, be studentų paruošimo ir tai turbūt įspūdinga, neišskiriant kažkokio projekto, tai tos dvi sritys yra šiuo metu turbūt labiausiai įdomios ir labiausiai visiems imponuojančios. Vis tiek aš norėčiau išskirti konkretesnius projektus. Birutė, gal jūs galėtumėt kažką paminėti? Tikrai galėčiau ir tą, ką Kęstutis sako, kas yra labai svarbu, mato, tas mokslo verslo bendradarbiavimas, jis nėra šiaip sau toks, ar ne, jis turi labai daug dedamųjų ir labai daug lygmenų, tai jeigu kalbėti apie studijas, sakykime, ir tikrai studijos ir studentų parengimą, tai čia yra labai didelė erdvė, kurioje vyksta pakankamai daug veiksmo ir aš galėčiau paminėti, kad studijų programuose labai smagu, kad atsiranda tokie dalykai kaip dirbtinis intelektas, kaip fintekas, ar ne, tai mes jau nebešnekam apie juos, bet mes su jais dirbam, mes juos dėstom. Tai reiškia, kad mūsų jaunoji karta jau ne tik tai girdė apie juos, bet ir dirba su šitais dalykais. Savo verslo mokykloje aš norėčiau paminėti, šiais metais mes turėjom labai įdomų projektą ir labai sėkmingą projektą. Tai buvo hakatonas, dabar tokios madingos veiklos ir labai smagu, kad tos veiklos, jos yra ne tik tai madingos, bet jos yra naudingos. Tai mes turėjom hakatoną, kuris buvo skirtas būtent švietimui. Mes turėjom EdTecho hakatoną ir tas hakatonas buvo tarptautinis ir studentai suvažiavo ne tik tai iš Lietuvos, bet ir iš kitų valstybių. Ir turėjom tikrai labai labai gerų tų iššūkių ir idėjų, kurias galima būtų įgyvendinti. Na, pavyzdžiui. Pavyzdžiui, sakykime, virtualios klasės
virtualūs sprendimai mokytojams, mokytojų parengimas, neįgaliųjų vaikų integravimas per visokius, reiškia, technologinius dalykus. Iš tikrųjų, tai yra idėjos, aišku, tom idėjom reikia sudaryti aplinką, kad jos toliau vystytųsi, bet man labai smagu, kad mes iš tikrųjų pradedam domėtis ir užiminėjom vat, būtent tą nišą, tą švietimą, nes visų pirma, mes esam švietimo įstaiga, visų antra, tai mes aplink save turim labai daug studentų iš kitų sričių, tai yra ir IT studentai, ir medicinos studentai, ir teisininkai, reiškia, tai yra ta terpė, kurioje yra būtent šitie visi protai jauni, ar ne, kurie gali sukurti ir padaryti labai daug dalykų. Ir aš manau, kad mums, mokymo įstaigoms, kuo toliau, tuo labiau, reiškia, ateina būtent tokie iššūkiai. Mes turim mokėti dirbti su tokiais iššūkiais. Tai reiškia, kad mums reikia dėstytojų. Čia yra vienas iš didžiausių mūsų iššūkių, būtent tų inovatyvių, visai kitaip dirbančių ir kitaip mąstančių dėstytojų. Matai, kaip vyksta tas bendradarbiavimas tarp verslo ir mokslininkų? Nes, na, kaip mes įsivaizduojam tą mokslininką, tai sėdinti, užsidariusi laboratorijoje, mažai bendraujantį, bet kažką darantį, kas jam patinka, ar ne? Mhm. Na, kaip jis vyksta? Ar tai ateina iš verslo kažkoks poreikis ir sako, mums reikia, kad sukurtume tokį ir tokį sprendimą? Ar mokslininkai sukuria ir atneša verslo ir sako, va, mes turim sprendimą, išbandykit? Mhm. Kaip vyksta? Manau, ką kolegė minėjo, labai svarbu yra švietimo sistema ir būtent apie inovaciją, jeigu jau galvojam, kokia yra mūsų ateitis, tai galvoti, nuo ko mes pradedam iš pat pradžių, tai kad mokslininkai ateina dažniausiai iš universiteto ir juos augina universitetas, kad galiausiai jie taptų ir vystytų tos projektus. Tai manau, labai svarbu, kad jau pačioj pradžioj įsidėktų tokią kultūrą, kur bendradarbiauja su kitais žmonėm, kad tai tampa multidisciplininis, kaip ir mokslo menas. O kaip bendradarbiauja, kaip ateina verslas, tai taip ateina, dažnai ir sako, mums reikėtų tokio ir tokio produkto, ar galėtumėt jį mums padėti, ne? Tai tarkim, linkmenų fabrike mes gaunam labai labai daug užsakymų, kurie ateina ir sako, mes kuriam kažkokį inovatyvų sprendimą, gal galėtumėt mums pasiūlyti kažkokią tais išeitį. Mes lyg ir tampam produkto kūrėjai, bet taip pat ir tyrėjai, tai nebesam vien tik tai sausi mokslininkai, kurie sako, čia yra matematika, čia yra fizika, ką mes bandom daryti, tai susieti tas sritis tarpusavyje ir žiūrėti, kaip verslas masto, kaip koks yra galutinis produktas, kurį mes kuriam, kad tapti tokiais universaliais kūrėjais. Tai manau, kas yra labai svarbu, tai skatinti tai švietime, aukštajam švietime ir gal net mokyklose pradėti skatinti bendradarbiavimą tarpusavyje, kad tai netaptų vien tik tai vadovėliai ir kad komunikacija yra labai svarbu. Gerai, paminėjot, kad verslas ateina ir sako, skauda, padėkit spręsti problemą. Paminėkit keletą dalykų, pavyzdžių, ties kuo dabar dirba mokslininkai. Labai įdomu. Dažnai verslas ateina, sako, greitai, kokybiškai ir pigiai. Taip nebūna. Ir mokslininkai yra pripratę dirbti kitaip. Jiems reikia laiko, tai yra tyrimas, tai niekada nežinai, kada ateis ta idėja ir tai užsikabinsi už kažko. Tai kalbant konkrečiais pavyzdžiais, jų yra daug, keli produktai, prie kurių mes dirbom, tai buvo, tarkim, išmanus interaktyvus ekranai, kur reikėjo ir elektronikos, ir inžinierių, ir mechanikų, kurie galėtų sudėti visą tai kartu. Tai verslas vėlgi ateina pabaigoje rezultatų ir sako, mes įsivaizdavom kitaip, gal galima greit pakeisti ir vėl tie procesai prasideda iš pat pradžių. Tai man atrodo labai svarbu supratingumas ir vėlgi ta sintezė tarp visų dalyvių procese tam, kad ta inovacija įvyktų. Nebūtinai reikėtų skubinti mokslininkus, sakant, kad jūs ateikit pas mus, duokit mums idėjas, bet tiesiog komunikacija ir bendradarbiavimas, tai gal reikėtų kažkokių platformų. Kestutį jūs norėt papildyti. Taip, klausimas vystosi ir jis labai smagus ir iš tikrųjų norėčiau dar paminėti tos hakatonus. Hakatonai, tarsime, turbūt yra toks labai smagus žodis dežavų. Hakatonai Lietuvoje pradėti vystyti, tarkim, prieš netgi daugiau metų, bet va, laikas, kada jie išsiblės ir jų nevyko tiesiog. Ir šiemet metai yra spūdingi tų hakatonų gausa ir hakatonų idėjų kokybiškumu. Tikrai teko dalyvauti didžiojo dalyko hakatonų ir tarsime mane labai iš naujo sužavėjo, tarsime tas idėjų potencialas ir idėjų srautas. Ką tai parodo, kad pirmiausia mes labai iš vienos pusės
neturėjom ilgą laiką tarpininko tarp verslo ir mokslo, tai tas žmogus, kuris identifikuotų problemą. Jis nebūtinai turi verslininkas, nes labai tikimasi, kad arba verslininkas pasakys, arba mokslininkas. Dažnai verslininkui trūksta tam tikrų kompetencijų žinių, ką gali panaudoti, o mokslininkui trūksta žinių, kaip tai padaryti verslu. Tarkime, dvi puikiai prisiminiau idėjas, kurios labai patiko ir kurie turbūt žmonėm labai aktualu. Pirma idėja – mieste daug medžių. Vilniuje labai daug medžių, juos reikia laistyti. Savivaldybė vasarą važinėja, laistų kiekvieną medį pagal sistemą, žemėlapį pasidariusi. Buvo identifikuota problema, kad tai yra perteklinės dažnai išlaidos. Neaišku, ar gal, Antakalnį gal palyjo, jūs teniškai senė, ir tai atstumai dideli ir vis tiek važiuoja. Tai sukurti sistemą, kuri identifikuotų kiekvieno medžio, aplink medį esančio grunto, drėgmės... Savijautą medžio. Taip. Ir duotų sistemą, kurios medžius reikia laistyti. Tai nėra taip paprasta. Tai yra tam aplikacijos reikia. Taip, aplikacijos sistema, kuri taip pat sugeneruotų maršrutą, tai kad nevažiuotų Gedimino prospektą vieną liepą laistyti, nes aplinkui kitos visai gerai jaučiasi. Tai buvo pasiūlytas tokia sistema, iš karto mokslininkai surado sprendimo būdo, po to buvo ieškoma verslininko, kuriam tai būtų aktualu, ir gaunasi tos trys poliai. Verslininkas, mokslininkas ir tarpininkas, kuris tą idėją identifikavo. Ir tai yra ta sinergija, tai yra pati šauniausia. Antra problema, kuri taip pat miestam labai aktualu – grafičiai. Šiuo metu kova su grafičiais labai sudėtinga ir buvo sugeneruota sistema, taip pat naudojant tiek mokslininkus, tiek verslininkus, tiek tarpininką, kuriam tai ta problema labai aktuali, kaip identifikuoti pasirenkančio laikinius tiek judesio, tiek kitus metodus grafičio piešėjus ir kuo anksčiau informuoti įvairias priežiūros institucijas, kad tas vyks ne tai, kad jau nuvyko, nuplauti, bet galima pagal tam tikrus požymius sustojo, ką veikia, ta prasme identifikuoti, numatyti ir tai identifikuoti, nes miestas pilnas kamerų. Kaip tai vyks. Tai va tokie, turbūt esame to įsirti, kad vis idėjos tampa, atsiranda ne kažkur laboratorijos, ne kažkur netgi, sakau, magistriniuose daktaro disertacijose, bet tiesiog iš problemos. Ir jeigu tą problemą labai teisingai identifikuoti ir pasirinkti tinkamą mokslininką bei tinkamą verslininką, tai rezultatas visuomet bus labai teigiamas. Ar šitos dvi problemos, kurios identifikuotos, jos jau rado savo sprendimą, jo įgyvendinta? Kadangi jos buvo identifikuotos pakankamai ne taip ir senai, bet šiais sekančiais metais manau, kad tikrai bus ir Vilniaus savivaldybė, tai tikrai pavyks pamatyti mums tos dalykus. Čia hakatono idėjos. Hakatono idėjos. Čia iš tikrųjų, va, ką Kestutis sako, tai hakatonai yra labai gera terpė, kur žmonės ateina su idėjom. Jie ateina ir tą idėją bando parduoti ir paskui susikaupti tą grupę žmonių, kurie norėtų ją spręsti kartu. Supranta, čia viskas vyksta iš apačios. Čia nėra taip, kad vat, kažkas sako, žiūrėkit, mes turim problemą. Ne, žmogus ateina ir sako, žiūrėkit, yra tokia problema. Ir aš žinau būdų, kaip galima ją išspręsti. Ir aš manau, kad ta kultūra, ir jeigu mes pradėsim ir ypatingai vėl aš grįžtų prie studijų procesų, mums studijose, ypatingai verslo studijose, labai svarbu turėti vat, būtent tokius praktinius užsiemimus su tais praktiniais sprendimais. Mhm. Tai yra visiškai ne darbas auditorijoje kažkur, tai bet čia yra darbas, tas toksai realusis, tikrasis darbas, tas vadinamas hands on, kur tu sakai, žiūrėkit, mes žinom būdą, kaip tą padaryti, mes turim sprendimo būdus ir ten tas vyksta pakankamai profesionaliai, tai nėra tik tai šiaip suėjo bendraminčiai keli, bet jie turi ir paskaičiavimus ir skaičiuoja, ir rizikas vertina ir matuoja ir žino ir skaičiuoja, kiek jam reikia investicijų ir kada atsipirks, tai ten yra labai tokie rimti dalykai. Matai, aš manau, kad čia... Esat gyvenęs, jo, užsienį noriu paklausti, kaip ten galbūt mes ko iš užsienio galim pasimokyti, kaip bendradarbiavo verslas ir mokslas. Aš dar šiek tiek pridėsiu prie, ką šnekam apie hakatonus ar apie tokio klimato kūrimą, tai man atrodo, tas vidurinis žmogus, kurį mes įvardinam, tai kas jisai yra, kokį jį mes kuriam. Tai manau, apie ką jūs ir šnekat, kad tas žmogus yra kūrėjas. Man atrodo, ir nežmoniškai svarbu yra investuoti į kūrybiškumą, kuris yra labai labai dažnai nuvertinamas. Visiškai. Atrodo, arba verslininkas, arba mokslininkas, ar ne? Ir tas mokslininkas yra išsilavinęs daktaro laipsnis, viskas, ir yra verslininkas, kuris daro dalykus ir judina. Ir kūrybiškumas dažnai labai yra nuvertinamas. Sako, ai, tai čia autorinės teisės, nesvarbu, čia iš kažkieno idėja, kad iki tos idėjos ateiti, užtrunka labai labai daug laiko ir labai daug metų mokytis, kaip pasiekti idėjas, kaip sugeneruoti ir tai, manau, labai labai svarbu yra investuoti į kūrybiškumą ir labai jaunam amžiui, ne tik universitete. Niekada nėra vėlu, visą laiką yra šansas iš naujo išmokti net vyriausiam amžiui, tai o kalbant apie užsienio praktikas, tai tenais viskas labai labai panašiai. Aš studijau Londone ir po to dirbau Londone vienam universitetu kaip tyrėjas. Tai gal net sakyčiau, gal net sudėtingiau.
nes procesai yra žymiai ilgesni, institucijos yra žymiai didesnės, tenais susikalbėjimas, politikai ir panašiai. Tai jeigu paėmus vien tik Londoną kaip miestą ir kad vienas žmogus ateitų į vieną universitetą ir sakytų, mes galim kažką sukurti, tenais yra 20-30 universitetų, pas kuriuos galėjai, atsiranda konkurencija tarp jų. Tai čia pas mus paprasčiau daug viskas susikalbėti. Aš manau, mes šnekame žymiai atviriau apie tuos dalykus. Tai. Turbūt pas mus arčiau galimybės, iš esmės, gyvename tame laikotarpyje, kad tikrai galiu drąsiai garantuoti, kad galimybių realizuoti savo idėjas yra tikrai daug. Mhm. Yra, netgi galiu pripažinti, kad šiuo metu galimybių yra daugiau negu pačių idėjų. Šiuo metu norisi, kad kuo daugiau tų gerų idėjų, būtų ne apskritai idėjų, bet gerų idėjų, nes tam finansavimo tiek pradant rizikos kapitalu, tiek privačiais verslo angelais, tiek valstybės Europos Sąjungos finansavimo mechanizmus yra tikrai daug ir mes tikrai pasižymime jų gausa. Labai svarbu tą vystyti kūrybiškumą, kad tų idėjų būtų kuo daugiau. Mhm. Nes didelėje valstybėje pakankamai, tarkime, kaip vakarų Europos valstybės, pakankamai sudėtinga yra prieiti prie to finansavimo. Tiek dėl tam tikrų kelių sudėtingų, tarsme, tiek dėl taisyklių ir su kito pribom. Ir ta situacija, kad mes šiame metais tikrai galime pasididžiuoti, kad turime tą vienaragį, iš esmės tai labai parodo, nes visi klausia, vienaragis tai daug ar mažai. Pasaulyje yra 496 vienaragiai. Iš jų 206 yra Kinijoje, 203 Jungtinėse Amerikos valstijose ir visi kiti, kurių sudėkti skaičius nėra daug Europoje. Mhm. Tai tas vienas vienaragis Europoje yra labai daug ir tai rodo, kad mes turime visas galimybės nuo mažos idėjos išvystyti iki dėlės ir tų finansavimo galimybių yra tikrai labai daug. Bet kestuti iki to vienaragio, tai žinai, 10 metų. Taip. Kaip tik dariu laidą apie tai, jis sakė, kad kitais metais turėsim dar vieną vienaragį, tiesiog jis jau yra, bet dar užsislapsi, nes tai palaukim kitų metų. Bet svarbu ne tik vienaragį turėti, bet kad taip, būtų daug mažų vienaragių. Tikrai potencialo būtų. Birute, mes kalbėjom prieš laidą, kad labai svarbu yra ugdyti verslumą. Taip. Kodėl? Nu, tiesiog aš manau, kad verslumas yra viena iš tokių kertinių savybių žmogaus. Ir žmonės dažnai galvoja, kad verslumas tai būtinai čia jau lygų verslas. Tai nu, tikrai ne. Verslumas tai yra ta savybė, kuri yra naudinga visiškai nesvarbu, kur tu esi. Ar tu esi darželio auklėtojas, ar tu esi ministerijos darbuotojas, ar tu esi galų gale pardavėjas. Ne. Tai yra nu, truputėlį apie kitką. Tai yra savybė, kai tu pamatai galimybės, tu tas galimybės gali panaudoti, gali sukurti kažką. Tai ir šalia verslumo visada, ką ir kolegos sakė, tai visada eina ir kūrybingumas, ir inovatyvumas. Ir aš manau, kad čia šitoj vietoj tai turbūt mums reikėtų labai susimastyti apie mūsų švietimo sistemą, apie ką mes iš tikrųjų tai visi kalbam ir seniai kalbam. Bet kažkodėl kalbam ir kalbam, o tas veiksmas kažkur pasimeta. Tai aš manau, kad tą verslumą, kūrybingumą reikia ugdyti nuo tikrai jauno amžiaus ir nuo darželio ir nuo mokyklos. Ir mes turim projektą Verslumo akademija moksleiviams. Ir aš matau, kaip kiekvienais metais kokie ateina moksleiviai, koks ateina potencialas, koks, nu, kaip keičiasi tie žmonės. Ir aš matau, kad mes Lietuvoje iš tikrųjų labai daug to potencialo turim, tik tai mes nu, vat, kažkaip nesusitvarkom su juo teisingai. Tai mano kitas klausimas, kaip mes išnaudosim 20 metais tą potencialą kestutį. Ko mes galim tikėtis inovacijų srity, na, kur mes sužibėsim, kur tas potencialas mūsų atsiskleis kitais metais? Žinau, tai labai sunku prognozuoti ir prisimenu savo prognozes prieš 2 metus, tai visai nepataikiau ir dabar nuo to laiko labai abejoju savo. Atsargiai. Bet tarkime, kas yra įdomu, kas man atrodo, kitais metais sužibėsime, tai atsiranda, mes Lietuvoje atsiranda ir kitose pasaulio valstybėse GovTech'as. Naujas sritis. Ką reiškia GovTech'as? Tai Lietuvoje bendro vidaus produkto 12% yra sukuriama per pirkimus. Tai GovTech'as yra kai startuolis, naujas verslas yra įleidžiamas į valstybinę instituciją spręsti tam tikras problemas. Ir jeigu tą sugebėsime išjudinti tą sąsają, tai manau atsiras visai naujų idėjų, naujų sprendimo būdų, kurios aš netgi du paminėjau, galėtų būti GovTech'o pavyzdys. Ir mes turėsime labai aišku ne tik verslo mokslo bendradarbiavimą, bet bendradarbiavimo verslo ir mokslo ir valstybės. Matai, gal jūs kažką pridėtumėt, kur mes kitais metais iššausim į viršų? Aš manau, kiekvieno eksperto paklausyt, jisai atsakys į savo perspektyvos. Na, ką jūs iš savo perspektyvos? Socialiniai dalykai vis dar yra labai svarbus. Ir investicija į juos, ir inovacija juose, tai apie ką aš nekėjom prieš laidą, komunikacija, bendravimas tarpusavyje, manau, yra ateitis mūsų, šnekėjimas. Birute, jūs imsitės prognozių? Aš tai galvoju, žinot, aš vis tiek kalbu labiau apie studijas, tai
Tai man tai yra tarpdisciplininės studijos ir, sakykime, tą, ką ir šiandien mes turim, aukštųjų technologijų, fizika ir verslas. Tokia studijų programa, aš manau, kad tokių studijų programų turi atsirasti daugiau. Tai yra tarpdiscipliniškumas, kur ateina socialiniai dalykai, kur ateina socialinis protas ir kur ateina technologinis protas ir jie kartu dirba. Tai vat būtent mums reikia tų sinergijų, tokių tikrųjų ir tiesiog išmokti kartu dirbti ir gyventi. Na ką, palinkėsiu, kad kuo labiau susikalbėtumėt kitais metais, ar ne, mokslas ir verslas. Ačiū Jums už pokalbį, primenu, kad šiandien mes kalbėjome apie mokslo ir verslo atstovų bendradarbiavimą, kas nuveikta šiemet ir ko galima tikėtis kitais metais. Na, o laidoje dalyvavo Mokslo, inovacijų ir technologijų agentūros direktorius Kęstutis Šetkus, Vilniaus universiteto verslo mokyklos direktorė Birutė Miškinienė ir Vilniaus Gedimino technikos universiteto linkmenų fabriko inovacijų strategas Matas Olendra. Laidą parengiau ir vedžiau aš, Eglė Gabrytė, likite su Žinių radiju. Laidą ekspertai patarė pristato Mokslo, inovacijų ir technologijų agentūra MITA, finansuojama ES struktūrinių ir investicinių fondų lėšomis. Ekspertai patarė.